Graikijoje Pirėjo Olympiakos komandoje žaidžiantis Ignas Brazdeikis turi dvigubą pilietybę - Kanados ir Lietuvos. Krepšininkas gimė Kaune, tačiau vėliau su tėvais emigravo į Jungtines Valstijas. Iš ten persikėlė į Kanadą, vaikystėje gavo šios šalies pilietybę. 2021-aisiais pasikeitus įstatymams Brazdeikiui atkurta ir Lietuvos pilietybė. Jeigu jie gimė kaip Lietuvos piliečiai, tai visai nesvarbu, ar kitos valstybės pilietybę jie įgyjo taip pat gimimo, tai pavyzdžiui, tėvas italas, motina Lietuvos pilietė, ar jie tą pilietybę paskui savo tėvus įgyjo jau po gimimo, būdami vaikai. Šiuo metu dvigubą pilietybę Lietuvos ir kitos valstybės galima turėti tik išskirtiniais atvejais, tačiau migracijos departamento direktorė sako, Lietuvoje auga dauginė pilietybė turinčių žmonių skaičius. Pernai gimimu įgyta Lietuvos pilietybė išsaugojo arba atkūrė apie 2000 žmonių, kurie kitos šalies pilietybę gavo vaikystėje, taip kaip Ignas Brazdeikis. Dar apie 1500 žmonių pilietybė atkurta kitais įstatyme numatytais pagrindais, pavyzdžiui, tremtinių vaikams. Tas nagrinėjimas nėra paprastas, reikia eiti į archyvus, tikrinti informaciją ir taip toliau. Ir žinoma, ne visiems yra atkuriama, ne visi sugeba įrodyti. Gegužę bus rengiamas referendumas dėl konstitucijos pakeitimo, kuris leistų išsaugoti Lietuvos pilietybę ją įgijusiems gimstant. Šiuo metu absurdiška situacija, kad žmonės, kurie gyvena užsienyje, bet gimė čia, balsavo už Lietuvos stojimą į Europos Sąjungą, balsuoja kiekvienose demokratinėse rinkimuose ir vis dėlto negali jos išsaugoti. Asanavičiūtė pabrėžė, pilietybę galės išsaugoti tik tie, kurie įgis Lietuvai draugiškos valstybės pilietybę. NATO, taip pat Europos Sąjungos arba Europos ekonominės erdvės arba EBPO, ekonominio bendradarbiavimo plėtros organizacijos šalyse įgijusios pilietybę, šitiem galima bus turėti Lietuvos pilietybę, visom kitom valstybėm, ne. Tai čia toksai garantijos, demokratijos garantijos ženklelis, kada mums nekelia grėsmės. Naujausia visuomenės nuomonės apklausa atskleidžia, net 76% šalies gyventojų mano, kad svarbu išsaugoti gimimu įgytą Lietuvos pilietybę. Daug žmonių išvažiuoja iš Lietuvos ir jie vis tiek gal bus keis pilietybę savo įgytą. Geriau, kad būtų ir Lietuvos pilietybė turėtų. Mano giminaičiai dalės jau Amerikoje jau gyvena, jiems irgi reikia tam pilietybę turėti, o kaip be pilietybę vis turėsi? O jeigu aš gyvenčiau kitoj šalyje, tai tikrai norėčiau turėti dar antrą pilietybę, kad nepradėtų klausinėti, kiek ar aš galiu čia gyventi, kodėl neturi pilietybės, panašiai, tai aš tikrai esu už. Advokatas Edvinas Meškys sako, Lietuva per maža valstybė, kad galėtų atsisakyti savo piliečių, o konstitucijos pokyčiai dėl dauginės pilietybės reikalingi ir dėl saugumo. Tarkim, Amerikoje gyvenantis lietuviai labai nori padėti Lietuvai, nori užtarti, kad būtų, tarkim, iš Amerikos kareiviai atvažiuotų saugoti Lietuvos, nuo tos pačios Rusijos, tačiau jų, kaip Lietuvos piliečių, Amerikoje neklauso institucijos ir jiem neprivalo atsakyti. Tuo tarpu, jeigu jie įgyja Amerikos pilietybę, tai jau yra atsakomybė prieš rinkėją ir Amerikoje privalo institucijos reaguoti. Šiuo metu suaugę lietuviai gavę kitos šalies pilietybę lietuviško paso turi atsisakyti, kasmet tokių keli šimtai. Tačiau migracijos departamentas pabrėžia, tikslus skaičius nėra žinomas, mat dalis lietuvių informaciją apie gautą kitos šalies pilietybę nuslepia. Išties nori išlaikyti lietuvišką pasą, todėl kad vis dėlto lietuviškas pasas atveria duris į daugybę šalių ir pavyzdžiui, jeigu tu esi tiek Jungtinių, pavyzdžiui, Amerikos valstijų, tiek Lietuvos pilietis, tau yra be galo patogu, nes į vieną šalis keliaudamas tu parodai vieną pasą, į kitą šalis keliaudamas parodai kitą pasą. Ir vis dėlto galbūt ne ką mažesnis yra tas sentimentas, vis dėlto laikymas save Lietuvos piliečių. Advokatas Meškys sako, dalį žmonių vis dar neaišku, kurioje valstybėje reikėtų mokėti mokesčius turint dauginę pilietybę. Jis pabrėžia, ten, kur gyvenama. Dar dalis gyventojų kelia klausimą, ar dauginę pilietybę turintys asmenys gali būti renkami į Seimą. Lietuvos konstitucija aiškiai pasako, kad į Seimą, Seimo narių gali būti tik tie asmenys, kurie nėra davę priesaikos kitai valstybei, nėra susiję tam tikrais ryšiais su jie. Atitinkamai prezidentui yra apribojimas, kad asmuo gali tapti prezidentu, jeigu jis gali būti renkamas į Seimą. Taip sakant, jeigu tai bus dvi pilietybės turintis asmuo, jis negalėtų būti renkamas.
Referendumas dėl pilietybės ir saugojimo jau vyko 2019 metais, tačiau tada neužteko balsų tokiai nuostatai priimti. Reporterės Enrika Getsaitė ir Elvira Sakalauskaitė Laukevičienė.